Tai ko tikitės iš šios dvikovos, pirmosios dvikovos? Sunku pasakyti. Norim gerų įspūdžių, gerų, gražių akimirkų. Nu, aišku, pergalės. Su kokiam nuotaikom atvažiavote į Panevėžį? Labai puikiom, labai labai gerom. Pačiom geriausiai. Jo. Labai spalvingai, labai išsiskiria tą rinką, teko ruoštis, reiškia, visą aprangą ir visus dažus. Ja, kaip visada. Jau patyrėmės. Jau ne pirmą kartą. Jau ne pirmą kartą. Ko tikitės iš šiandien rungtynių? Tik pergalės! Visus puošiam, kad visi būtų pasiruošę rungtynėm. Tai ko tikitės iš šiandien šitos dvikovos Didžioji Britanija - Lietuva? Tu žinoma, kad Lietuva laimės? Jokių šansų Britams? Jokių. My expectation is to compete hard. Lithuania is a tough team to beat, but we've just come away from our test event of the Olympics in London, and we lost by 1 point to Australia in overtime. So I'm hoping we can compete with Lithuania tonight. Mes iš čia dvi dienas pabuvę, važiuojam į Kauną su Lichtensteinu tiesiai. Nebenorim grįžti atgal, suprantat, mes labai iš toli atvažiavę esam. Tai, bet... Iš kur iš toli? Nu, gal ne tiek iš sostinės. Iš sostinės? Jo, ir važiuosim į futbolą, gal kažkiek širdį daugiau. Tai ir už krepšinį, ir už... Be abejo, visom. Tai pirma krepšinis, kaip šiandien rezultatas, koks galvojat bus? 83-79 Lietuviai laimė. Kas daugiausiai iš kupinės? Mūsų komandai? Taip. Aš manau, kad šiandien turėtų jas įkežyti daugiausiai. Jaudulys yra prieš tą startą kažkokį? Ne, mums tai ne, turbūt. Krepšininkai sako, kad ne, mums tai tuo labiau. Kaip galvoji, tas startas, tas finišas, tas startas pats, jis nepakiškojas, tas jauduliukas patiems krepšininkai? Ne, nemanau. Viskas tvarkau turėtų būti. Pirmas rungtynės laimim ir toliau važiuojam kaip ir sviestu. Aiškai, apsaugos šalmas. Nuo priešų, mes nuo priešų saugomės visus. Mašate, anglas ar kas, mes nebūtėlį tą Gineso alausą, mes saugosime. Kas rytai neužkūtų? Labiau jo. Lūkas 15 galtus. Laimėsimės, aš. Apšilimas. Lietuva! Lietuva!